ko mokykloje nemokė. Sveiki, mėly žinių radio klausytojai. Su jumis Šarūnas Dignaitis ir laida Ko mokykloje nemokė. Šiandieną mes kalbėsime apie virtualią realybę. Tad atsiloškite, atsipalaiduokite, nes pas mus šiandien atkeliavo Paulius Juočeris, virtualios realybės kūrėjas. Sveiki. Sveiki, sveiki. Tai gal pradėkime nuo pradžių, šiek tiek įveskime mėlus žinių radio klausytojus į kontekstą. Kas yra ta virtuali realybė? Aha. Kaip visada, labai nelengvas klausimas taip greitai paaiškinti, ypatingai, kai jūs mane tik girdite, o negalite pajusti tos virtualios realybės, nes tai yra labai iš tikrųjų jutiminis dalykas. Tai šiaip virtuali realybė pati iš savęs, na, tai galim sakyti, kad tai yra tik tai, tai yra dar vienas mediumas. Na, taip kaip buvo kinas, kai atsirado prieš vat, gerą 100 metų, prieš vieną amžių, tai taip pat ir šiuo metu atsirado virtuali realybė. Tai, na, tai yra tiesiog dar vienas būdas patirti informaciją, turinį, kuris, na, yra kur kas galbūt, nu, mano galva, tai yra, nu, tiesiog labai stiprus būdas patirti turinį. Na, tai yra užsidedi specialius tam skirtus akinius, ir tuo akinių pagalba tu papuoli į visai kitas vietas, visai kitus pasaulius, gali pamatyti to, ko galbūt mes savo plika akimi niekada negalėsim pajusti ar pamatyti, na, tarkim, pabūti kraujo kūneliu ir panašiai, arba pamatyti, kaip veikia ten mūsų organizmas iš vidaus, pakeliauti po kosmosą ir panašiai. Tai ar galima laikyti, kad kinas, jūs minėjote, kaip kažkada jis atėjo ir dabar atėjo virtualioji realybė, ar kinas taip pat gali būti laikomas virtualia realybė? Nu, kaip? Ne, kinas galbūt, sakyčiau, pačio savo principu, kad tave irgi perkelia tam tikram laikui, va, ten, kai tu žiūri filmą, kiną, tam tikram laikui tave perkelia į visai kitų žmonių pasaulį, visai kitų, kitas istorijas, tai iš tos pusės tikrai taip. Taip mes galim laikyti, kad yra lygiai tas pats. Bet ką aš turėjau omeny, na, kad, tarkim, šiuo metu virtuali realybė yra ant tiek pat jauna, kiek prieš 100 metų buvo kinas. Tai mes tik dabar pradedam suprast, ką su to galima nuveikti su virtualia realybė. Tai, tai virtualios realybės konceptas dar netgi šiek tiek kūrėsi, kas tai yra priklausomai nuo to, kur tai eina. Taip, taip, netgi aš sakyčiau, konceptas galbūt netgi kaip ir aiškus, netgi, nu, vat, kad tai tave perkelia visai kitus pasaulius. Bet ką su tuo galima nuveikti ir kam tai duos didžiausią naudą, tai tikrai dar yra ieškoma ir dar yra labai daug eksperimentų. Ir tikrai yra jau pridaryta ir klaidų, ir per drąsių pasakymų, kad čia bus revoliucijos, tikrai to nebus. O kur buvo startas virtualios realybės? Ar tai buvo, kaip ir dažnai būna visokiose knygose apie mokslą ir apie tokias išgalvotas fantastikos srities knygas? Ar tenais atsirado virtualioji realybė pirmiau? Ar kur yra startas būtent virtualios realybės? Taip, tai greičiausiai taip, pati pradžia buvo žinoma iš fantastinių knygų, netgi ir visokiausių ten Star Trek'ų ir panašiai, ten visi holodeck reikalai, kur galėjai eiti į kambarį ir papulsi į visai kažkokią kitą ir grįši namo, tai virtualia realybė dabar panašiai tai galime. Mes tą padaryti jau galim, mes galim sujungti virtualios realybės pagalbą mane būnant va čia. Aš galėčiau susijungti su kažko būnant Šiaurės Amerikoje ir laisvai mes tarpusavį galėtumėm pabendrauti. Ta prasme, matyti viens kito netgi kažkokius personažus, ir kas būtų visiškai natūralu ir jau dabar netgi įmanoma. Tai kada tai fiziškai atkeliavo? Kaip, kas buvo tas pirmasis aparatas, kuris pasakė, va čia būtent yra būtent ta virtualioji realybė, apie kurią mes šiandieną kalbame? Tai šiandieną mes kalbam greičiausiai apie tuos įrenginius, kuriuos pristatė, nu, taip aš sakyčiau, Facebookas. Jisai buvo tas pirmasis pionierius, kuris pasakė, kad taip, šita technologija yra verta mano 2 milijardų. Ir jie tiek painvestavo. Ir tai turbūt buvo startas. Nes kai pradėjo jie, atsirado dar ir kitos
didžiulės korporacijos, kurios lygiai taip pat suinvestavo labai didelius pinigus. Ir šiuo metu mes jau rinkoje turim, nu, jau man ant vienos rankos pirštų, jau, nu, jau dviejų rankų reikėtų suskaičiuoti, kiek yra tų skirtingų aparatų virtualios realybės, kurie yra naudojami ir yra labai skirtingo panaudojimo. Ta prasme, kad tai yra, vieni yra labai brangus, skirti tik tai kažkokiam tai verslui, ar tai irgi korporaciniam naudojimui, ten simuliacijom mokytis, pavyzdžiui, armija naudoja visai kitokius įrenginius, negu vat mes buityje, paprasti žmonės, mes naudojam, nu, daug paprastesnius tuos įrenginius, kurie yra ženkliai pigesni. Tai mes galime sakyti, kad mes naudojame tos pramoginius įrankius virtualios realybės, bet jų yra verslui, jų yra karybai. Taip, ir iš tikrųjų ta virtuali realybė kaip pats terminas, jis jau yra pakankamai seniai, mes negalime sakyti, kad jis tik tai atsirado va čia su Facebook'o prieš keletą metų atėjimu. Čia jisai jau buvo tokias pirmos jo proveržiai, aš sakyčiau, jau apie 80-uosius. Jau tenai jau buvo tokie pirmieji bandymai, bet tai labai greitai tiesiog numirė visas šitas projektas, nes tai buvo per anksti, žmonės iš vis nieko nesuprato. O kas tai buvo per įrangą, galbūt žinote? Tai buvo labai monstriško dydžio, tokie specialūs akiniai, kur tu ten turėdavai ne tik, kad ne akiniai, tu ten turėdavai savo visą galvą įdėti tokį aparatą ir ten galėdavai žvalgytis. Ir jie dar turėjo visai kitokius pavadinimus, aš dabar tiksliai nepasakysiu, bet nu, tai buvo grozdiški dalykai su labai prasta grafika, na, kuri neperteikė to, ką mes dabar jau, kad mus apgauna, netgi, kad mes jau galim patikėti, kad mes iš tikrųjų perskiriam kažkur kitą pasaulį. Tai jūs būtent įrangą naudojate pramoginiam tikslam? Tai mes kalbame apie tos telefonus, kurios užsideda žmonės ant veido. Ne, va čia yra skirtingos, turbūt irgi tos virtualios realybės panaudojimo tokios platformos. Tai yra jo viena, yra pati paprasčiausia, kurią vat, gali įsigyti bet kas. Tai yra, nu, turbūt keletą eurų kainuojantis tokie iš viso kartoniniai dėklai, kuriuos gali įsigyti savo mobilų. Na ir tenai ką, tu galėsi pasižvalgyti 360 kampų aplink su į save ir vėlgi kažkur tai persikelti. Bet tai bus tik tai yra, tiek. Tai yra tam tikra programėlė telefone, taip. Tada įsidedi į tą kartoninę taip. Dėžutę savo telefoną ir pasižvalgiai aplinkui į taip. Kitą pasaulį. Taip. Tai čia yra virtuali realybė, mes nusikeliam kažkur. Bet čia jau yra jos toksai, nu jau pats prasčiausias apibūdinimas, kas ta virtuali realybė yra. Tai nu, čia jau pats basicas tas vadinas. Mes šiuo metu iš tikrųjų netgi turim nu, kelis tokius projektus su savo vat, kompanija, su kuria aš dirbu. Tai mes darome, vat, pavyzdžiui, vienas projektas, vat, kuris yra vat, su šitais kartoniniais. Tai mes važinėjomės po mokyklas, mes juos dalinam moksleiviam, turim savo tokią platformą, kur mokiniai patys kuria savo pirmąjį virtualų pasaulį. Ir tada jie įsidėjo savo mobiliuosius į tą kartoninį tos akinius, jie juose gali patys ir pabūti. Tai čia yra tokio kūrybiškumo ir tokios technologinės baimės mokymas, kad nebebijokim, technologijos nėra tokios brangios ir nebe tokios sudėtingos. Bet juk moksleiviai ir nebijo technologijų, pripažinkime, kad ko gero, jeigu jūs atkeliaujate su tom programinėm įrangom ar su tais dėkliukais telefono moksleivių mokytojai gali būti skeptiškai žiūri jūs ar ne. Taip, tai čia labiau yra jo, čia yra tai, kad supažindinti tiek moksleivius, kad tai jau yra ir tai viskas yra tvarkoje su šita technologija. Ir kad su to galima nueiti tikrai įdomių dalykų ir galbūt netgi ateity galima dirbti šitoje sferoje kažkokia, ir daryti kažkokius nu, neįtikėtinus dalykus. Tiek yra patiem mokytojim. Suprasti, kad jau atėjo laikas, kai tos vat, naujosios technologijos, nebūtinai virtuali realybė, gali labai praturtinti patį edukacinį procesą. Tai, Pauliau, kadangi laida vadinasi, ko mokykloje nemokė, mes taip natūraliai nukeliavome į mokyklos pusę ir kalbame apie tai, kad jūs keliaujate į mokyklą su savo organizacija ir vat, padedat mokytojams ir moksleiviams susipažinti su virtualia realybe šiek tiek. Bet prisiminkime tas informacinių technologijų pamokas, kurias turėdavom, mokindavomės bent jau mūsų kartą.
mokindavosi Wordą, Excelį, čia turbūt buvo būtent apie tai. Ir mes šiek tiek prieš laidą pasikalbėjome, kad šiandieną tai skiriasi, tačiau nėra tokio standarto švietimo sistemoje, kas vat, sakytų, vat, mes ganėtinai progresyvūs esame čia ir vat, mokame, kas yra virtuali realybė. Tai ar yra tokių mokyklų, kurios iš tiesų labai su laiku eina ir ugdo moksleivius šiais klausimais, virtualios realybės klausimais? Kad tokių mokyklų, kurios jau tai aktyviai pačios darytųsi, greičiausiai dar nėra. Nes vis dėlto vis tiek informacinės technologijos vis dar tai yra apie Wordą ir Excelį, nes tai yra kompiuterinis raštingumas. Bet ar to reikia? Juk Wordas ir Excelis jau yra... Čia yra visai kiti klausimai, aš tai negaliu atsakyti. Jo, man atrodo, kad gal jau truputėlį reikėtų eiti tą žingsnį toliau. Bet vat visomis šitomis tokiom naujųjų technologijų atvedimų į mokyklas labiau, aišku, rūpinasi nevalstybinės organizacijos. Tai reiškia atveža... verslai, kuriem aktualu yra, kad moksleiviai mokytųsi ar ne? Nebūtinai verslai, daugiausiai tai yra nepelno siekiančios organizacijos, kurios važinėjasi, kurioms rūpi ir jos važinėjasi po mokyklas su savo mažais tokiais projektukais, na ir bando tenai vat, pristatyti tas technologijas, parodyti, kas jau yra, kas įmanoma. Tai gerai, bet ką mes tada galime išmokti iš to? Jeigu mes nusikeliame į tą virtualią realybę, vieno ar kito įrankio pagalbą, kokia nauda yra žmogui? Tų naudų iš tikrųjų yra labai labai nemažai. Čia jeigu kalbėti apie skirtingas sritis, tai visur tos naudos yra truputėlį kitokios. Bet mes aš galiu vat, kelias pabandyti paliesti. Jeigu dabar kalbant apie grinai, dėl ko mes turim šitą projektą, tai mums svarbiausia šiuo momentu yra tokį įteikti, kad naujos technologijos jau čia, mes jau nuo to niekur nebepabėgsim, pradėkime vis naudotis. Tiesiog nebebijokim, nebėkim nuo to, naudokimės jomis ir bandykim iš jų išspausti tai, kas mums labiausiai naudinga. Bet Pauliau, taigi po to mūsų užvaldys robotai, tai kaip mes galim atsipalaiduoti dabar? Greičiausiai, taip. Greičiausiai, taip, bet čia žinokit, irgi nieko blogo, viskas sakė. Čia tik palengvins mūsų būti. O jeigu kalbėt apie kitas, tokias irgi... vietas, kur virtuali realybė yra naudojama, na, tai tarkim, medicinoje, vėlgi, čia tokie dalykai, kur mums labai yra sunku gauti praktikos. Na, tarkim, aš esu chirurgas, na, ir man reikia išmokti tam tikrus dalykus, kaip vyksta ten operacijos ir panašiai, tai man yra kur kas paprasčiau, pigiau, tai daryti virtualioje realybėje, mokytis suprasti, kaip viskas veikia, kaip atrodo, negu iš tikrųjų gauti kažką, ką aš galėsiu pjaustyti ant stalo. Tai ir daktarai iš tiesų dabar yra taip mokami virtualioje realybėje? Ar pati tai yra... pradžia. Šiuo metu yra pati yra pradžia. Yra pilotinių projektų jau? Yra pilotinių, yra nemažai. Bet ko gero ne Lietuvoje? Ne, Lietuvoje irgi yra pati pradžia, kur mes irgi, vat, pavyzdžiui, šiuo metu turime kelis tokius pilotinius, visiškai bandomosius projektus, kur dirbam su reabilitologais ir reabilitologais, kuriem virtualios realybės pagalba realiai tiem, kaip čia pasakyti, pacientam suteikiam galimybę pabėgti nuo to pilko ligoninės kabineto. Tai uždedant akinius, jie iš tikrųjų tiek ir savo užduotis, kurie jie privalo padaryti, jeigu nori pasveikti, atlieka kur kas lengviau. Kitas dalykas – virtuali realybė, kadangi tai pilnai tave izoliuoja, tave perkelia į kitą pasaulį, realiai tavo, na, tas vizualus pasaulio suvokimas yra visiškai kitas, tai jau yra įrodyta, iš tikrųjų yra labai nemažai, kad tai malšina skausmą. Ir jau yra labai gražių projektų padaryta su to, na, kad pavyzdžiui, vaikus, kai skiepia, jiems uždeda tam tikrą multiką, kuris yra pilnai susinkronizuotas su tuo, ką daro gydytas. Ir tuo momentu, kai skiepia vat, vaikui duria į ranką, tuo momentu jam multikas rodo, kad jiems tiesiog prideda karštą akmenuką prie rankos. Vaikas tikrai į tai reaguoja kur kas paprasčiau, negu jam durtų adat. Tai va tokių pavyzdžių ir jų yra labai daug. Ta prasme, rinkose, kuriuose reikia
tą simuliuoti tam tikrą mokymą, kad pavyzdžiui visos, kaip čia pasakyti, na, pavyzdžiui, šitie elektro inžinieriai, tarkim, arba, arba žmonės, kurie dirba su atominiam jėgainiam. Tai jiems irgi, tai yra labai labai geras būdas treniruotis prieš atsitinkant tikram nutikimui, ta prasme. Tai, ir tai yra daug pigesnis būdas treniruotis. Aha. Tai va. Tai priminsiu mėlyjams žinių radio klausytojams, kad jūs klausotės laidos Ko mokykloje nemokė. Šiandien pas mus į laidą atkeliavo Paulius Juočeris, kuris yra virtualios realybės kūrėjas. Tai, Pauliau, kur mes esame šiandien su virtualia realybė, lyginant su pasauliu? Taip, tai, na, čia toks irgi įdomus klausimas, kadangi jeigu lyginant idėjiniam lygmenį, tai nesame toli. Viskas yra tvarkoj. Mes mastom, ta prasme, žmonės gyvenantis Lietuvoje su savo projektais, čia kuriantis. Negaliu pasakyti, mes buvom jau kelis metus iš eilės Amerikoje didžiausioje konferencijoje virtualios ir papildytos realybės. Tai, tai tenai, žinokit, na, nieko labai nenustebina tie jų projektai. Viskas yra tvarko, Lietuvoje vystomi labai panašus projektai. Kitas lygmuo yra, žinoma, technologinis. Technologinis ir jau kur yra labai didžiuliai pinigai, didžiuliai finansai. Ten, žinoma, mes tiesiog Lietuvoje tokių finansų neturim, kad sukurti gerą virtualios realybės turinį yra neįtikėtinai brangu. Bet čia mes kalbame vėl apie, tikriausiai ne apie pramoginį turinį, ar yra apie pramoginį? Ir apie pramoginį, ir apie tokį, apie abudu iš tikrųjų. Tai, tai technologinė prasme mes šiek tiek atsiliekame, tačiau idėjų lygmenyje esame taip, ganėtinai taip, panašioje vietoje. Tikrai taip. O tai kaip atrodo tas idėjų lygmuo Lietuvoje, tai kokius virtualios realybės produktus mes jau siūlome paprastiem tuliem piliečiam ir mėlyjam žinių radio klausytojam? Na, vat, tarkim, kad Vilnius, ar, pavyzdžiui, vat, mes su savo kūryba, vat, mūsų, pavyzdžiui, kūrinius tikrai galima nemažai kur pamatyti parodose, pristatant kažkokias tai kitas, pavyzdžiui, įmonės ar netgi mūsų pačių stenduose. Taip pat mus galima ir surasti mūsų pačių būstinį išbandyti viską, ką mes esam sukūrę, o ten prikūrę mes esam visokiausių keistenybių, žinoma. Pavyzdžiui. Na, pavyzdžiui, lenktynės, tie du žmonės lenktyniauja su dviem dviračių tokiais treniruokliais virtualiam pasaulyje. Bet jie realiu laiku važiuoja vieną kilometrą. Ir tai iš tikrųjų yra neįtikėtinai smagu. Atrodo toks paprastas dalykas, bet kai tave perkelia į visai kitą pasaulį ir tu vis dar matai savo priešininką ir jūs gali tarpusai važiuoti ir lenktyniauti tikrame viename kilometre, tai yra, oho, žinok, labai įdomus pojūtis. Bet tu matai priešininką kaip avatarą, tai du žmonės atsisėda ant dviračių. Ir jie tampa visai kažkokį. Dviračiai ne virtualūs, jie tikri dviračiai, tik taip, dviračių treniruokliai. Tuomet atsisėdi ant dviračių, taip, tu ir tavo tu jį vairuoji ir mini ir važiuoji. O kaip tu matai savo priešininką? Jo, tu jį matai kaip avatarą. Tu kaip jį matai avatarą. Kaip avatarą, taip. Ir tada vyksta lenktynės ir jūs tada varžotės. Taip. Tai va, pavyzdžiui, čia tik tai viena iš tokių, kurias mes kuriame ir darome, o tokių dar projektų dar yra labai daug mintį. O patys jo, mes dabar šiuo metu iš tikrųjų dar labai daug siūlom ir to, vat, šiaip supras žmonėm, kas tas virtuali realybė yra, kaip tai veikia, tai mes naudojam vienus iš tokių pažangiausių virtualios realybės akinių prieinamų buityje. Tai jau tie yra tikrai brangesni, kur kas tobulesni negu šitie kartoniniai, kur jau iš tikrųjų užsidėjęs akinius, tu gali ir vaikščioti po tam tikrą erdvę, judėti pats savo kūnu. Jau vadinamas tas kambario dydžio VR-as, kur tu jau ten judi ir ten yra visko. Ten yra tų žaidimų ir yra ne tik žaidimų, yra labai daug įvairaus turinio ir edukacinio ir visokio. Tai žmonės užsideda, jums skamina iš virtualios realybės kažkas Pauliu. Tai žmonės užsideda tos akinius ir tada gali vaikščioti po kambarį ir bevaikščiodami po kambarį, jie, vat kaip ir minėjote, tai yra pramoginis turinys, taip, jie gali žaisti žaidimus tam tikrus, taip, bet yra ir nepramoginis turinys. Tai kas yra tas nepramoginis turinys, man labai įdomu. Tai vėlgi, tai yra vairiausi edukaciniai turiniai,
Ir tai yra, na, simuliacijos. Na, pavyzdžiui, ką reikštų pakilti Apollo 12. Na ir vat, ir tai yra, pavyzdžiui, 15 minučių simuliacija, kur tu iš tikrųjų gali pajusti, bent jau kažkiek priartėti to, kaip tai galėjo būti, kokie buvo pojūčiai. Nes ta virtuali realybė, kuo daugiau tave išlaisvina, kuo mažiau yra va tokių, tarkim, suvaržymų, ten ar tai būtų, kad tu jau gali pats ir judėti, ne tik žvalgytis, kad tu gali, jeigu pasilenki ir matai iš apačios daiktą, tai iš tikrųjų smegenys labai greitai prisitaiko ir, na, jiem iš tikrųjų yra labai, labai tai artima. Jie iškart supranti, ką daryti. Tai labai fain. Aš tokį turiu skeptiko vieną klausimą. Tai ar virtuali realybė yra tiesiog dar vienas būdas žmogui pabėgti nuo savęs? Ar tai nėra tas pats, kaip jaunuoliai pabėga nuo savęs įnikdami į kompiuterinius žaidimus ir panašiai? Tai ar mes nebėgame nuo savęs, eidami į tą virtualią realybę ir, sakykime, kuriame ten savo pramogą, pabėgdami nuo to, kad vat, čianais mes šiandien stresuojame arba kažko nepadarėme ir panašiai? Tai to, sakyčiau, kad žinoma yra kaip ir su viso medijom. Ta prasme, mes ir į kiną einam tam tikro pabėgimo vedami dažnu atveju. Ne visada žinoma, bet tai tiek pat kiek ir internetas, tiek pat kiek kompiuteriniai žaidimai, jeigu tai taps to mainstreamu vadinamu, tai žinoma, kad kažkiek to bus. Ta prasme, bet tai jau yra ekstrimas. Čia jau yra kraštutinumai. Tai nuo kraštutinumų mes nepabėgsim. O kiek, Pauliau, jūs kaip virtualios realybės kūrėjas būnate realybėje ir kiek būnate toje virtualioje realybėje? Nes jūsų biuras yra realiai ten, kur yra pilna šimtai įvairiausių virtualios realybės žaidimų, pramoginių ir panašiai. Tai kiek daug laiko jūs ten praleidžiate? Tai dažniausiai, jeigu praleidžiame mes ten laiko, tai mes testuojame savo kūrinius. Ką mes savo turinį kokią esam sukūrę. Arba darome tam tikras programas, kurios bus skirtos mūsų klientam, kurie ateis išbandyti tą virtualią realybę. Bet tai iš tikrųjų nėra tiek daug, nes tiek daug ir nereikia. Yra labai įdomu tai pajusti, išbandyti, suprasti, galbūt praturtinti savo matymą kažkurioj pusėje, bet tai tikrai nėra pakeitimas realybės, toli gražu. To ir neturėtų būti, aš manau. Tai, Pauliau, visai laidai einant į pabaigą, jūs kaip virtualios realybės kūrėjas, ar galėtumėt patarti tūlam žinių radio klausytojui, ką reikia išmėginti pirmam kartui, kaip virtualios realybės įrankį kažkokį? Tai pirmam kartui, ką aš turėčiau pamėginti, kad patirčiau tą virtualią realybę? Taip, tai jeigu pačiam pirmam kartui, tai aš sakyčiau, kad tai turėtų būti truputėlį rimtesnis virtualios realybės renginys. Na, vat, pavyzdžiui, tokius, kokius naudojame mes, darydami savo vat, pramoginius vakarus. Tai yra toks tie akiniai, vat, yra tokie kaip Oculus Facebook'o arba HTC Vive, kurie jau leidžia ir judėti, ir matyti tikrai visai nebloga raiška. Tai kadangi tai sukurs labai labai neblogą įspūdį, bet vėlgi nepamirškim, kad, sakyčiau, yra labai svarbu, kad ta žmogus, kuris parodo virtualią realybę, jis taip pat turi būti geras žmogus. Kadangi nuo jo labai priklausys, kokį turinį jis jums parodys, kaip jis jums jį pristatys ir kaip jis jumis pasaugos. Nes iš tikrųjų pats pirmas pojūtis yra labai stiprus. Dėl to jo reikia nesusigadinti. Tai ačiū, Pauliau, kad atkeliavote į žinių radio laidą, ko mokykloje nemokė. Priminsiu mieliems žinių radio klausytojams, kad mūsų laidas galite rasti www.žiniuradijas.lt paskyroje, ko mokykloje nemokė. Tai ačiū dar kartelį, virtuali realybė yra be galo smagus dalykas ir nekantrauju dar kartelį išmėginti ir pats. Ačiū, Pauliau, dar kartelį. Ačiū jums. Ko mokykloje nemokė?